Kuršėnai vienas iš įdomesnių Lietuvos miestų ar miestelių, nes jame yra dar ir daugiau visokių miestelių ir kaimelių, tai vienas iš tų yra Micaičiai. Va, esam prie Micaičių bažnyčios, bažnytytės. Atrodo pastatas architektūriniu požiūriu, nu, neįdomus. Eilinis namas su kažkokio bokšteliu ir, kaip statistika šneka, buvo pastatytas 1808 metais vietos bajorų iniciatyva. Apie architektūrą pasakot, man neapsimoka. Labai jau asketiškos formos. Ir kiek man leidžia profesija sakyti, tai yra liaudės architektūros kūrinys. Na, ir istorija, pasikartosiu, beveik 200 metų ją, kaip sakyti, laikė pagairėje. Norisi dar paminėti, kad apie 1857 metus jis buvo perremontuota ir kaip visada, kaip ir kiekvienas toks sakralinis objektas, visada pulsuodavo įdomiais ir pamokomais dalykais. Specialiai pasikvieskim Joną, čia gyvenantį žinovą, kad mum papasakotų tai, ką ne kiekvienas net kuršėniškis žino. O ta aura, kuri vibruoja apie šitą pastatėlį, gali labai labai daug ko protingo mum pasakyti. Bažnyčios pastatymo istorija yra truputį sudėtinga, nes nėra tiksliai žinoma kada. Nes vieni šaltiniai teigia, kad 1760 metais buvo pastatyta bažnyčia Micaičių Akalicos bajorų lėšomis. Tačiau kiti šaltiniai teigia, kad 1808 metais ar 1806 metais bažnyčia buvo pastatyta vietinio dvarininko Poklevskio Kozielos buvusio Ketūnų dvaro valdytojo lėšomis. 1855 metais čia lankėsi vyskupas Motiejus Valančius. Ir tuo metu klebonu dirbo garsus klebonas Kuršėnų Mykolas Laucevičius, kuris yra aprašytas Motiejaus Valančiaus Palangos juzėje. Tačiau Micaičių bažnytėlės ir Micaičių filijos, kuri priklausė Kuršėnų parapijai, istorija tikriausiai būtų mažiau žinoma, jeigu ne vienas faktas. 1901 metais čia buvo atkeltas lietuvių literatūros klasikas Juozas Tumas Vaižgantas, kuris labai energingai ėmėsi lietuvių, kadangi buvo jisai vadinamasis litvomanas, ėmėsi lietuvybės organizavimo čia. Suėjo į gerus kontaktus su vietiniais dvarininkais ir sukėlė didžiulį nepasitenkinimą vietos lenkų, kadangi Kuršėnų apylinkės išsiskiria ypatingų kiekių tuo metu dvarų dvarelių. Ir čia lenkiškumas buvo labai tvirtose pozicijose. Turbūt yra ne visiems žinoma tas faktas, kad Kuršėnai pasižymėjo ir tokiu faktu, kad Kuršėnų klebonas degino aušrą šventoriją ir sakė atskirsęs visus, reiškia, nuo bažnyčios, kurie tą leidinį skaitys. Tai Micaičių kuratai, kurie atvykdavo čia, turėdavo problemų su tuo klebonu Antanu Eidimtu ir jie labai ilgai neužsibūdavo. Ir sakykime, Antanas Eidimtas dėjo labai didžiulės pastangas, kad iš čia Vaižgantas būtų kuo greičiau išpjautas tiesioginio to žodžio prasme ir beveik po metų, iš tikrųjų po 11 mėnesių, tai ir buvo padaryta. Ir Vaižgantas dėl savo veiklos Micaičiuose labai nukentėjo, nes buvo baustas 3 kartus vyskupijos ir net gubernijos. Jam buvo įspėtas, reiškia, kaip buvo gavęs papeikimą ir buvo padaryta pasikrata, ar jis neturi draudžiamos spaudos. Tai tokia istorija. O iš tikrųjų, tai bažnytėlė, labai rūpinosi Ketūnų dvaro savininkai. Narbutas paskui perėmė Jokubovskiai. Reikia paminėti tą faktą, kad Vaižgantas čia per tą 11 mėnesių atstatė, perstatė ir suremontavo čia buvusią klebonijos pastatą. Taip pat ir bažnyčios remontą atliko.
kitų jo veiklų dar būtų galima išskirti, kad čia Ketūnuose jisai rado Ketūnų dvaro galerijoje, rado Simono Daukanto paveikslą, kuris, kaip žinom, vėliau nukeliavo ant litų. Taip pat čia buvo Valančiaus portretas, kuris irgi nukeliavo ant litų. Ir buvo jisai suradęs Ivinskio garsaus botaniko mikroskopą, kurį jam buvo padovanojęs Joniškėlio dvaro savininkas Felicijonas Karpis ir kaip teigia Petkevičaitė Bitė, kad Ivinskis labai didžiavosi ir džiaugiasi tuo mikroskopu, net su juo fotografavosi. Turėjo nuotrauką, gaila, kad jos nėra išlikusios. 1915 metais prasidėjus pirmam pasauliniam karui, bažnyčia klebonija sudegė. Ir vėliau jau pasibaigus karui, bažnyčia buvo naujai atstatyta ir joje čia tarpukariu labai ilgai klebonavo garsus klebonas. Micaičiuose yra kapinėse palaidotas Juozapas Liaudanskis, kuris buvo pagarsėjęs kaip didelis medžiotojas ir medžiodavo su kaimininiais dvarininkais ir vieną kartą netgi bemedžiojant, reiškia, nuskendo jiems arkliai palikti ventoj, įlipę į ventą, jiems bemedžiojant antis. O iš tų atgimimo laikų dar 1905 metais vyko didelis konfliktas Micaičių bažnytėlėje, kadangi atėjo naujas vargonininkas ir jisai pradėjo giesmes giedoti lietuviškai. O tuo metu klebonavęs kunigas Žeknys pamokslus sakė lenkiškai. Žmonės pradėjo išeidinėti per pamokslus lauk iš bažnyčios. Tai va tokios istorijos yra ir 45 metais bažnyčia buvo uždaryta ir 90 metais, 89 metais padedant visuomeniai ir ypač profesoriui kalbininkui Vytautui Vitkauskui buvo atidaryta. Esam bažnyties interjere. Tarp kitko, jeigu iš išorės tokia nesudėtinga architektūra, vidus pasižiūrėkit, labai įdomus, plastiškas, trinavės interjeras ir noriu pasakyti, kad gana originaliai panaudotas apkalinėjimo metodas. Aš nenoriu dabar trukdyti toliau, bet noriu pristatyti kunigą Leonidą, kuris taip pat yra labai mylimas vietos gyventojų. Šioje mūsų jaukioje, kuklioje Micaičių bažnytėlėje jūs čia šiandieną ir pafilmuojat ir pristatot šią šventovę. Kaip tik verbų sekmadienis, ruošiamės jau, pradedam didžiąją savaitę, ruošiamės Velykų šventėms. Turbūt ponas Vilius kalbėjo plačiau apie architektūrą, apie šios šventovės atsiradimą, apie jos praradimą, nes jau prarasta šventovė, kurioje darbavosi garsusis mūsų švietėjas ir rašytojas Tumas Vaižgantas. Ji per pirmą pasaulinį karą buvo prarasta ir aišku, tada pokaryje buvo pastatyta parapijiečių paskubom laikinoji ši bažnytėlė, bet ta laikinoji iki šiol laikina ir stovi. Buvo galvojama vėliau susigulėjus visom praėjus visom negandom ir esant galimybėm buvo planas atstatyti ją, bet atėjo sovietmetis ir šita pati šventovė buvo vėl nacionalizuota, ji paversta sandėliu ir apleista iki pat sąjūdžio laikų. Dabar jau lygiai net 9 metai, kai šioje šventovėje tenka man darbuotis, klebonauti, atlikti misiją. Tai va, su parapiečiu nuo širdžių ir gerų paramą, pagalbą, po truputį puoselėjam tiek bendruomenės gyvenimą, parapijos gyvenimą ir taip pat ir šią šventovę pačią. Ir šiek tiek praturtinom inventoriumi. Čia arba ir altoriaus. Altoriai visi yra perdažyti. Šitie truputį šiek tiek mūsų dailininkų Leparskų čia triūsų. Jie prisidėjo truputėlį jo, kad stilingiau truputėlį, nes buvo taip neestetiška. Na ir šitas paveikslas Jėzaus širdies, kurį matome, jis yra parvežtas iš Austrijos, padovanotas.
parapiečių dėka, ten Dievo motinos statula yra įtaisyta vienos parapietės, o didžiajame altoriuje tai yra rankomis tapytas Dievo gailestingumo Vilniaus paveikslo grinai kopija, visiškai tikslių matmenų ir rankomis tapyta kopija įtaisyta šiai šventovė. Nu, dar ruošėmės kalto metalo vartelius padaryti, čia atskirt presbiteriją Dievo stalą vadinamą jį. Nu, tai va čia vargonėliai atsirado per organizaciją, viena buvo iš Vokietijos įgyta, tai taip pat patruputį. Tai šį beitą įsigyjame, parapijos gyvenimą puoselėjom. Nu, aišku, ir va, šiandien jau to netrukus pradėsime verbų šventės pamaldas, renkasi žmonės ir tai va, mėla malonu pristatyti šią kuklę jaukę šventovę ir šią tokią, sakyčiau, gyvą bendruomenę. Pasirodo, tuometinė Marija Jokubauskaitė buvo kilusi iš kunigaikščių Žagelių Michailovičių giminės. Ir paskui Vaižgantas pagal turimus archyvinius duomenis atkūrė genealogiją šitų kunigaikščių Žagelių. Ir jam kunigaikštienė, no, tarkim dabar jau Jokubauskienė, padovanojo Micaičių bažnyčiai kažkokį tai įspūdingą paveikslą religinę tematiką ir įsivaizduokit, Vaižgantas su arkliuku, su vežėčiomis važiavo į Anykščių rajoną šiandieninį parsivežti to paveikslo. Tai štai reiškia, kaip galima pasižiūrėti į Vaižganto veiklas. Na ir teko skaityti, kad Vaižgantas paskui su Jokubauskiais ilgai susirašinėjo iki pat savo mirties, nepamiršo šito krašto. Kas dar yra įspūdingesnio iš to laikotarpio, jeigu kalbant apie Micaičius, tai galima pasakyti apie buvusią Ketūnų dvare, o Micaičių bažnyčia iš tikrųjų buvo pastatyta Ketūnų dvaro žemėje, buvusią galeriją, paveikslų galeriją, kurią tapė garsus dailininkai Jonas Zinkevičius ir Tadas Goreckis. Šitie du dailininkai mokėsi Peterburgo dailės akademijoje ir jie kartu su profesorium Briulovu tapė Isakijaus soboro plafoną, besimokydami, kadangi buvo labai geri mokiniai. Tai čia yra žinių, kad jie buvo atvykę į Ketūnus, tapė šeimos portretus ir tuo pačiu Narbuto užsakymu buvo nutapyti Daukantas ir Valančius, kurie paskui buvo padovanoti Lietuvos dailės draugijai ar muziejui tarpukariu. Dar ką galima būtų paminėti įdomų faktą, kad to dailininko Tadas Goreckis, išvykęs į Paryžių, susipažino su poeto Domo Mickevičiaus dukra ir ją vedė. Tai vat, sakykime, Micaičius galima susieti net su Domu Mickevičium, jeigu tai pasižiūrėjus. Na, o paskutinis Ketūnų dvaro savininkas Edmundas Jokubauskas buvo garsus tarpukario Lietuvos veikėjas, buvo Kaune leidžiamo laikraščio Dzienkovenski redaktorius ir kada jisai susipyko su lenkų rezidentais Lietuvoje ir grįžo čia su savo žmona į Ketūnus ir iki 44 metų gyveno Ketūnuose, paskui pasitraukė į vakarus į Melburną ir jisai bendradarbiavo su Giedroicu, kuris leido Paryžyje kultūros leidinį, kultūros žurnalą ir istorinį priedą Zežitai Historičnį, kuriame jisai parašė prisiminimus ir aprašo čia tuos kuršienus, Micaičius, tas visas apylinkės. Tai va tokios istorijos. Palaukit, kurių galų mes rodom litų banknotus. Tikrai šitie banknotai turi tiesioginį ryšį su Micaičiais. Pasirodo dailininko Zinkevičiaus kūriniai, Daukanto ir Valančiaus portretai, kurie kažkada buvo Micaičiuose, įvairiais keliais nukeliavo į lietuviškus banknotus, kurie buvo spausdinti 1990 kažkuriaisiais metais. Ir mums labai miela prisiminti, kad kuršieniškiai net ir netiesioginių būdų lietuvybė ir toliau pulsavo
kilniai, gražiai ir ne kaip švogerių kraštas.